kadaise buvo, kad palaistė. Dabar žiūrėk, kaip aš išleisiu, tarsi kalantą į laisvę. Žiūrėk dabar, kaip laisvė pijus ant tavęs jų gėlės. Paklausykit tu dabar mano repo pamokėlės. Yra tokia problema viena, kad tu vis dar nepataikai į bitą ir į temą. Linkėjimai visai šaikai. Žiūrėk kaip nusitaikau, kaip tu tiesiog išeini eilinį kartą bipai. Tu pusfinalį pralaimi, ojau. Man net juokas ima, kai dalina jie save per pusę. Tu paskesi šitam tūsę, tu blogiau net jį užlūcę. Tai ką jūs dar čia uždūsė, aš juokauju, bet tau tikrai pizda. Nes šiandieną už tavo gražesnė mano barzda. Ir yra tokia problema, privaipinu su Vespa. Repuoji 10 metų, bet vis tiek blogiau už Vestą. Tru. Ok. Can't be mad. Koks jums bybo atsakymas, kem 5 sekundės, važiuojam. Istorija pamokinti kaip pijus, išmoko repuot, 9 metų jis atvažiavo pas bybą į studiją. Start FM atvažiavo, buvo toks mažas, kad nepasikė mikrofonu. Mes pasaudinom jį ant kėdutės, truputėlį pamykžinom ant pagalvutės, viskas buvo gerai. Labai gerai, jis išmoko amato, atvarė į studiją su mama. Ir nustebau, kad jis keikėsi blogiau nei Alekna. Tokie va pikti reperiai susirinkę, jie pritvinkę tokio pykčio. Man jau pofui, man taip gera, kad aš pirmą kartą pusfinalį, bet antrą kartą prieš tave brolau. Man taip gera, aš atsibūtis, aš plaukiu ir nepataikiau, taip žinau, Vesta. Tu iš tų, kur ateity.